suprantam, ką turėjom, tik tada, kai jau nebeturim. Ir kai širdis pervepta tylos, supranti, kad ji buvo tavo balsas. Tik tada suprasi, kad ji tave mylėjo, kai jom prarasi, kai jos kvapas tik ant rūbų liks šešėlių, kai jos vieta lova šalta rytą bus tuščia, o tavo širdį tik triukšmas, kuris nebeleidžia kvėpuot laisvai. Ji viską atidavė tau, bet tu nebuvai pasiruošęs. Žaidimai tavo galvoj, bet ji buvo tikra, tu nepastebėjai. Ji stovėjo šalia, net kai pasaulis prieš tave sugrįžo, o tu ieškojai naujų veidų, nes mane ji niekur nedings. Perėjimas tai rėka pas tau, kuris jau įmakai duotybė. Ji ne kėdė, ne žaislas, ne daiktas, kurį gali padėt ant lentynos. Ji nueina ten, kur jom brangina, ir tu tai suprasi per vėlai. Kai jos nebebus, įsiras durys, kurias laikė atviras, ir tu stovėsi vienas, rūkydamus stovus man naktį po žibintais. Ta suprasi, kad jos juokas buvo tavo ramybė, kad jos rankos tave laikė, kai visi kita pelė jolėjo. Tu bėgi nuo jausmų, galvoja, kad esi kietas, bet kieti verkia tyliai, kai supranta, ką prarado, ir kai jį nueis be žodžių, kai nebeatsigręš į tave. Tada suprasi, jog niekas nebemeli taip, kaip mylėjai. Perėjimas viskas beveik tyla, kai suprasi, visi vėlami nebegrįžti tavo chaotą. Iš to pasaulio visi sirink savo tylą, savo šismeną, savo širdį, ir paliks tave su tavo pačiu sužaistu ego. Ir tu sėdėsi vienas prie lango, žiūrėdamas, kaip jo šešėlis dingo tarp gatvių. Klausysis vėjo, ar jis neatnešios balso, kaip tada, kai sakė viskas bus gerai, bet nebebus jau gerai. Jo žinutės ištrintos, bet skauda dar stipriau, nes jos vietos telefone tuščios kaip tavo vidus. Prisiminsi, kaip jis sakė, vieną dieną tu mane branginsi, ir šiandien ta diena atėjo, bet jos jau nėra tavo aistroj. Tu bandysi rasti jo kitose vedadarse, bet niekas nežiūrės taip, kaip jį žiūrėjo. Niks nepajus tavo tylos taip, iki jautė, nes nevės nebeturi tavo širdies rakto, tik jį turėjo. Uždarimas Meilė išmokina skaudžiausiam pamoką. Ji išeina tyliai, bet palieka aidą, kurio negali užtildyti, ir tu gyveni su tuo garsu, kol supranti, kad tik ji buvo tikra.